Sveiki, brangų žiūrovai, Avasko kartu su Rokiu sveikinasi su jumis iš šio ARK pasaulio serijų. Na tai ką, toks įspūdingesnis, gal šiek tiek kitoks, visiškai netgi galbūt kitoks epizodas mūsų laukia. Iš pradžių pasidalinsiu su tuo, ką aš nuveikiau po paskutinio epizodo ir po streamo. Tai vienas iš didesnių darbų, kaip matote, yra labai daug bookshelfų pristatyta. Persikraustimas po truputį prasideda. Visi daiktai yra štai šitose, kaip čia, bookshelfuose, kaip jas pavadinti. Nu, šitose storage unitose, žodžiu, taip pasakysiu. Sandėliavimo dėžėse, jeigu taip jau lietuviškiau, kad būtų gražiau. Aišku, čia daugiau nei pusė šitų sandėliavimo dėžių yra tikrai tuščios. Visos kitos yra keuriai pilnos. Viską ištraukiau netgi iš mūsų to namo ir iš kiekvieno mielo gyvūno palikdamas jiems tik tais maistą. Na ką, o kągi mes veiksime šiame epizode? Taip jau išeina, kad šis epizodas turi gan nedaug laiko nusifilmavimui. Kitaip sakant, kol aš visus tuos daiktus sunešiojau, pamačiau, kad tai užtruko tokias geras porą valandų visus apvaikščioti, visiems maistą sutikrinti, visus daiktus surušiuoti, sudėlioti, nes nebelen kaip jos išmėčiau, parašiau, kad truputį patogiau būtų po to jas tenais į mūsų dvarą perkelti. Taigi, šiame epizode mes be abejo eisime pagal zoologijos sodą ir šiandien mūsų laukia šuniukų prijaukinimas. Na, čia jie vadinami hyenodon. Hienos, na, bet mes jas galbūt pavadinsime šuniukais, nes aš pasidomėjau apie juos ir tai yra labai įspūdingas ir fainas dinozaurėlis šiame pasaulyje, kurio aš tikrai noriu, kurie bus šinais aplinkui, lakstys mums ir sergės bus sargybiniai mūsų šuniukai, nes jie žiauriai faini, o ir jų prijaukinimas gana įdomus. Tačiau dar prieš visą tai, nors mes ir per streamą ARKO sugalvojame daug vardų, daugeliui mūsų gyvūnėlių, kurie tenais visur yra, bet nesugalvojom dviejų vardų. Na kaip, aš neleidau sugalvoti, nes pasakiau, kad būtent per šį streamą sužinosite. Visų pirma, štai šalia mūsų vaikščianti, štai šis vat mėlynas draugas vis dar neturi savo vardo. Ir sakiau, kad aš pats jam sugalvosiu ir aš jį sugalvojau. Jo vardas bus Tukas. Nežinau kodėl, bet taip kažkaip gulėjau lovai, galvojau ir kažkaip sugalvojau, kad jisai bus Tukas. Kaip tuktukas, tik tais kad Tukas. Sveikas Tukai, tu mūsų mano draugas būsi šalia manęs dabar ilgai ir nuobodžiai, ne? Tuktukai, labas tau Tukai. Na ir šis pastatas, ant kurio mes stovim, štai šis visas didingas mūsų dvaras. Kokį pavadinimą iš jūsų komentatorių aš išrinkau? Buvo tikrai begalė daug įvairiausių įdomiausių pavadinimų, ir buvo daug neoriginalių tokių pavadinimų kaip Avasko dvaras. Na, aš prašiau originalaus kokio nors pavadinimo, na, bent jau kažkiek originalesnio. Man patiko labai Dino dvaras. Na, dinozaurai, dvaras, Dino dvaras. Bet vis tiek labiausiai man kažkaip prilipo pagal tą lietuvių strategiją, kaip lietuviai savo dvarus vadindavo, man labiausiai yra prilipęs, kad tai bus dabar pas mus Arkiškių dvaras. Taip. Nėra lietuviškų raidžių, čia nais turėtų būti ša raidė, čia nais u ilgoji, dėl to aš čia nais parašiau še ir kad būtų Arkiškių dvaras. Na, čia tarsi ark ir tas iškių yra kaip ir būna daugelio dvarų pavadinimuose ta pabaiga, taigi mes dabar turėsime čia nais Arkiškių dvarą, beveik kaip kiškių. Šiaip arke nėra kiškių, bet vis tiek... Man patiko, šis pavadinimas prilipo, na tai mes dabar turėsime Arkiškių dvarą. Na, o ta proga, kad jau prašvito ir man net nereikia naudoti gamą, kurią galiu išjungti, jau pakankamai iš esu, mes galime nukeliauti ir pagaliau esu viską kaip ir pasiruošęs, kaip ir minėjau, namų darbai atlikti, štai visi daiktai, gilėtsiūtas, Hanodon, meatpackas netgi paimtas. Ir netgi turiu statybinių kai kurių blokų. Juos mes panaudosime, nes pagaliau mes toje vietoje pastatysime taming pitą. Kitaip sakant, spastus, kuriuose mes vat ir teiminsim tuos hyenodonus, tas hienas, tuos mūsų mylimus dabar jau bus šuniukus. Jie yra teiminami kiek kitaip, jų nereikia nei knokinti nieko ir aš pasižiūrėjau video apie juos, žinau kaip juos daryti ir būtent kai pasižiūrėjau video dėl to ir supratau, kad šie padarėliai bus labai labai linksmi. Na tai būtent jiems mes ir skirsime šiandienos epizodą, nors ir nedaug laiko jam turiu, bet patikėkit, tikiu, kad mes viską suspėsim.
Na, o dabar lekiam iki vietos, kurioje mes būtinai, na kaip būtinai, kurioje mes pastatysime mūsų taming pitą, spastus. Būtent šitoj va vietoj, keliaujant nuo mūsų bazės, keliaujant link žiemos, va ten visada mes tas gienas sutinkame. Ir pažiūrėsiu, jeigu bus aukštesnių lygių fainai, jeigu nebus, tai bus kaip bus, kokio lygio turėsim tokio, man lygis nelabai stipriai ir svarbu, man svarbu, kad jie būtų tokie patys fainai ir mėly, kaip visuose tose video, kuriuose aš juos mačiau. Na, o Taming Pitą aš pastatysiu tokį universalesnį, kitaip sakant, čianais būna ir reksų, būna ir raptorių. Na, gal ateista diena, kad mums panaudosime tą taming pitą ne tik mūsų hienoms. Na ir va čia manau, kad yra puiki vieta tam dalykui pastatyti. Na tai važiuojam. Ir štai va taip pat paprastai 3 ant 3 pastatomas yra tas taming pitas. Duris įstačiau tam, kad hienos neišbėgtų, nes jos yra mažytės, jos gali pro tas duris išbėgti. Na ir dabar mums reikia šias va rampas dar pastatyti, kuriomis galėsime, kaip sakant, užkelti tuos dinozaurus, kuriuos reikia čia užkelti, jeigu reikės. Nes taip, tai pavyzdžiui, hienas, tai mes tiesiog čianais galėsime su mūsų aiste įmesti. Na, aistute, einam ieškoti hienų, čia turėtų jų būti daug. Na ir pasiraskime linksmiausia, gražiausia, kurigi čia bus. Va, tenais hienų daug pešasi, na, išsinagrinėkim, kuri hiena iš jų yra geriausia, kuris ten vadas, kuris švyti. Vadas yra net 104 lygio. Na, aiste, čia jų yra hienų daug. Jos visus tarsi ir norėčiau netgi prisijaukinti. Oho, čia truputį sninga. Sak tu, nelysk prie mūsų. Ir tu gali, nelyskit jūs čia, ką man dabar nuo jūsų visų apsivalyti reikės. Šitas kampas yra tarsi prakeiktas. Čia pastoviai vyksta tos kovos. Okei, taip, matau, hienas laksto ir... Op, paėmiau jų vadą. Kaip tik matot, švyti, čia yra jų vadas, čia yra pati stipriausia hiena. Na ir dar išmokau tokį triuką, kad jeigu va taip vadneši ir nori, kad tavo argentėvio nežalotų, 45 laipsnių kampu turi arba į viršų, arba žemyn skrysti, ir tada jis tarsi nepagauna, kaip tave žaloti. Op, ir kai jis dabar yra vienas, mes jį galim čia tiesiog nuleisti. Ir nulipam nuo mūsų aistės, persirengiam gražiai, kad ta hiena mūsų nebijotų, o geriausiai iš visų net nematytų. Palaukim, kol jinai sustos, galim va pro langą pasižiūrėti ją. Aha, atsidarom duris. Jinai mus pamato ir išsigasta, tai kol kas galim uždaryti. Tu mūsų nepulsi, nes pas hienas, kas yra, kas nepažįsta hienų. Aš čia taip dar truputį prigulsiu, kad nu būčiau jos akių lygyje, jei taip labiau patinka. Na jeigu va taip, tai iš viso irgi įtinka. Va dabar tik tais jinai manęs dar išsigando, reikės palaukti, kol nustos manęs bijoti. Tai va. Kaip čia jinai pašoko ir man pasivaideno. Hiena, tu 104 levelio, nu nebijok, aš tau neįkasiu. Viskas bus gerai, nebijok, hiena, aš va stoviu vienoj vietoj ir nieko nedarau. Labas, manęs laižyti taip nebūtina. Neaugi aš tau taip patinku, kad tu mane net laižai. Jo, čia įdomiai išeina. Sakau, šuniukas. Net veidas kaip šuniuko. Gerai, atsistoju į kampą tyliai. Kur dingo? Kas per triukai? Kur mano hiena? Ir dar atėjo rūkas, čia dabar iš vis nieko nepamatysiu. Hiena, kodėl jinai pabėgo? Labą dieną. Kaip jinai iš ten galėjo pabėgt? Ir jinai pradėjo pult netgi. Nu čia įdomi išėjo. Dabar per tokį rūką aš jums dar nieko normaliai neparodysiu, nu bet kol kas numetam tą hieną čianais ir paliekam ją tada ramybėje. Gali būti, kad toks taming pitas jai ir neveikia. Nes jinai, na vis tiek jaučia, kad jinai yra ten, kur jai nepriklauso. Ne, ta hiena jinai visgi nenusiramina, jinai nori užpult šitą sieną ir... Jinai bando tai padaryti, arba jinai bandė užpulti tas medinės rampas. Ei! Mano ūdra puola hieną, negerai. Ūdra! Olivija,
ačiū, kad tu mane gini. Viskas su tuo yra tvarkoj, bet tau nereikia nieko žaloti. Tu turi apskritai gyventi ir prižiūrėti, kad visi kiti būtų gyvi. Okei? Okay? Tiesiog, va taip va ant pečių. Ir ta hiena vėl pabėgo. Tai taip neišeina. Taip, tame video, kuriame aš žiūrėjau, kaip prijaukino hieną su tokiu taming pitu, tai ne su tokiu visiškai naudojo. Naudojo ten šustresnį, kurio net neparodė kaip pastatyti. O aš norėjau čianais galvodamas iš karto į priekį apie visokiausius reksus ir taip toliau, norėjau pastatyti tokį ir poveliu, šustra hieną. Atsimena kur bėgti? Bet mums ją reikia pagauti. Ir nusitemti tikrai kur kas toliau, negu yra jos banda, kad tikrai jinai negrįžtų pas savo bandą. Nes kol kas jinai tikrai kažkaip gerai atsimena, kur yra jos banda, tai ir vat bėga vis link jos. Nu, padarysime kitaip. Bet aš tikiuosi, kad iš pirmo kartą jinai tada prisijaukins, jeigu ne, tai teks vis iš paskos slakstyti ir pabūti truputį klauneliu. Nebus labai stipriai linksma, bet pažiūrėsim. Gerai. Hiena, aš tave činais numetu. Aš tavęs neliečiu, tu manęs nelieti. Sutarta. Va, kaip tik pragedrėjo, tu nustok lakstyti, nusiramink. Tavęs nieks negazdina, nieks tavęs nenori išgazdinti. Tu esi tiesiog viena, tai ramiai ir va, pasivaikščiok. Ramiai, hiena, gerai? Aš va, pritupsiu. Tau patinka, kad aš esu tavo lygyje, tu dėl to tada nepyksti. Jinai kažko vis tiek, jinai puola dabar mažesnius visus. Svarbu, jinai manęs tebe bijotų. Gerai, va, jinai pasigydė. Ir vis tiek garsas tarsi mes vis dar kariautume su ja. Jinai mane dabar puls? Nu, neužpuolė. Keistas ilgesys, kažkaip visai netaip paprašinėjo man hienas. Nu va, vis lakstu ir lakstu, aš tai čia su va taip, at manęs net nematyti. Jei turėtų būti. Ir vis tiek randa kryptį, kuriai bėgti. Ir visai, sakau, man randa kryptį, aš ją taip atrodo toli nunešiau, o jinai vis tiek čia. Ir vis tiek puola mano šitą statinį. Na, bent jau žalos nedaro. Na, aš patikrinsiu, gal netyčia va taip va priejus jau duos mums ją papetinti. Ar visgi mus užsipuls. Ne, vis nori nubausti vietą, kurioje jinai buvo užakinta. Ir jeigu aš prieinu, mane duoda ją petinti. O tu vis dar puoli šitą daiktą? Tu velnių nori? Ar čia ne tu jai žalą darai? Iš viso čia keistinybės didžiausios. Ne šiaip savo aš ar kiškių dvaru pavadinau tą dvarą. Nes aš visą laiką jaučiuosi tarsi kiškius gaudydamas plikom rankom. Na dabar jau nunešiau tikrai ganėtinai toli aš mūsų tą hieną. Ir jinai vis tiek va tiesų taikiniu ten atgal ir bėga. Na ką dabar plauks tenais visą šį kelią? Kaip numušti jai atminti, kad tenais nereikia grįžti? Nu, čia tai jau nunešiau net vos ne iki savo namų. Tiksliau, ką reiškia vos ne, aš nunešiau iki savo namų dabar šitą hieną. Yra du variantai, jeigu aš paleidžiu čia viduje, tai jinai greičiausiai vėl bėgs į tą pusę ir nusižudys save į šitą sieną. Gal atvėsinti ją vandenį truputį? Ką, hiena? Atvėsk truputį, ką? Vis tiek bėgsi namo tenais, ane? Vis tiek į tą pačią kryptį bando bėgti. Nu? Gal jau laikas apsiraminti? Hiena, nu, žiūrėkit, jau lyg ir nustojo. Kur dabar tu bėgsi? Atgal grįžta, pirmin atgal laksto. Neapsisprendė, ar kas tau yra hiena? Kažkokį braukiančią šuniuką aš bandau pasiimti. Nu visiškai. Nu ne, žinokit, man atrodo, čia mes turime dabar pasigavę nors ir aukšto lygio, bet realiai braukiant hieną, jinai vis tiek netgi taip toli nunešta, jinai keliauja ir niekaip nenusiramina, jinai bėga iki savo bandos ir niekaip negali nusiraminti. Jinai turėtų būti atskirta visai jau užmiršti apie tenais esančius dalykus, bet ne, jinai va pašėlusiai bėga link ten, atsitrenkia į kur nors, apsisuka ir vis tiek ieško aplinkelius, kaip nukeliauti iki savo tos vietos.
Nu, teks atsisveikinti mum hieną. Visgi teks mum atsisveikinti. Čiau, čiau, braškė. Toks gražus šuniukas tu man būtum buvęs, jeigu nebūtum braukin. Na ką, pabandykime dabar su nauja hiena. Pasižiūrėkime, kaipgi, ar bus tas pas, ar vis dėlto man reikės bandyti atstatyti pagal video, kokį aš mačiau tą taming piną, kur jie stovi ne ant foundationo, o ant grindų ir tada nemato kas kur kaip. Čia vat yra hiena, vat tokia vat atskira nuo visų. Vieniša hiena. Tai va, aš ją ir paimsiu. Net nežinau kilinto lygio, bet nu, tai nelabai svarbu. Man svarbu turėti šuniuką tokį fainą, mielą, gražų. Eh, ir vėl užkabinau. Hiena! Tu bent jau neagresyvi, normaliai hieną žiūriu. Man atrodo, su tavim viskas bus normaliai. Tu draugiška, gera, va ten tave nuleidžiu. Viskas tu ramiai nusileidi. Aš tuo tarpu, va, pritupiu iš karto, kad mes nesipyktume, kad mes draugautume. Išsigando manęs visgi, ne? Ai, nes aš stoviu, man reikia tupėti ir šiaip garsų neskleisti. Nu ir dabar tu irgi išpratėsi. Būtent todėl ir neveikia man, nes tu vis išpratėjai va čianais mane pamačiusi ir viskas ir amen. Kad pro duris tai tu pabėgsi, dėl to aš nerimauju. Bet kaip tenais ant viršaus atsirado iš niekur nieko. Įdomi, čia truputį glyčina arkė. Nu va, ta hiena jau išbėgo, tai tegu jinai tada jau laksto, pamatysim, tai pamatysim. Kol kas pataisysiu klaidą ir padarysiu štai taip. Išbėgo ta visgi hiena kažkokiu būdu, na ir nelabai iš tikrųjų man svarbu kokiu būdu, tegu jinai... Jinai ir supyko dabar ir puola irgi šitą, lygiai taip pat sulūžo kaip ta. Na ir ate, turim dar hienų, dar galim paeksperimentuoti. Arba nebelabai turim hienų, nes jos visos kažkur dingo. Argenteivis čianais va dar lenda. Skabink, netrukdyk mums, argenteivi. Kurgi hienos visos? Je, jos dingo, tik visa pačka buvo. Ką, jau viskas išžudė va šitas karnotozauras? Nu, labą dieną. Dabar vėl iš naujo hienų ieškot. Ar tu hiena? Gerai, čia matau hieną. Nu, pasiemam šitą ramę, vieną hieną. Opa. Nu ir važiuojam. Dabar ar su tavim viskas pavyks? Dabar tuo būdu, kurio aš jau parašiau. Tu rami hieną, manęs nepuoli, tas yra didelis pliusas. Geras ženklas, kitaip sakant. Nuleidžiu tave čia. Pats pasitraukiu. Va taip vat. Iš karto momentaliai pritupiam. Nu ir eikim pro duris. Ir neturi dabar jau mūsų išsigasti tą hieną. Taip, jinai čia pakairę. Visa sužalota. Va, pet. Jei! Liko dar vieną kartą lygiai taip pat pet ir viskas. Ir taip pažalota hieną vargšelę. Gerai, aš net nejudėsiu. Nu, gerai, pasisukinėsiu, bet daugiau nejudėsiu. Neįsiu niekur. Jinai paims ir išeis dabar. Jinai mane pamatė. Ir supyko. Viskas? Tik tiek tai užteko? Tai dabar tu niekada nenusiraminsi, ne? Pastovi čia bandysi pabėg. Ir vėl broken. Viskas, vėl sulūžo. Va taip, per užpakalį, per užpakalį. Už tai, kad taip negražiai su manimi elgėtės. Problematiškas su tom hienom vis dėlto. Problematiškiau nei tikėjausi. Netgi vagi pastačiau, kad būtų lengviau. Ne, visai nelengva. Nieka šitą markę nėra lengva. Viskas turi būti idealiai. Ne? Ar tu iškart biešina? Ne, jinai nebiešina. Iš karto viskas su ją normaliai nepyksta. Taigi pritupiam. Prieinam, paglostom, išeinam. Po to vėl prieisim, paglostysim ir jeigu reikės, vėl išeisim. Ramiai, ramiai, aš su džilet kostiumu, čia truputį aukštesnis lygis.
Padarom linksmą šuniuką ir pasitraukiam, va patenkintas, mes jį paglostėm ir pasitraukiam. Pasitraukiam, dabar pusę minutės reikia palaukti. Pusę minutės lyg ir praėjo, galime grįžti, vėl paglostysim, čia prie pat šuniukas, neišsigask mūsų, prašau. Man tik tai reikėjo epos paust, aš esu pritupęs, aš esu su džilet kostiumu. Ir jis vis tiek supyko ir netgi pradingo beveik. Okay, pabandysiu aš atkurti tai, ką aš mačiau tenais per video. Mums reikia šitą foundation, tik tais gana aukštai pastatyti kažkur. Na, neturiu žalio supratimo, ar toks būdas veiks, bet šiandien į vidų įmetus jieną, jinai stovės ant grindų. Jinai neturėtų mano supratimu pralysti čia po apačią, kai tuo tarpu aš va galiu čianais pralysti ir ją, nu, papetinti, ne? Viskas turėtų būti tvarkoj. Na, pabandysim. Kur ta mūsų Aistė? Skrendam. Ir vėlgi, nu, jeigu man su kiekvienu taip gyvūnu iš zoologijos sodo tektų kankintis, tai... dar metai ark serijų, hebra. Dar metai, man atrodo, tokiais tempais. Kantriai, atsargiai, atsargiai. Tu tik 20 lygio berniukas. Nieko baisaus, svarbu pataikyt. Pataikiau, tu iš ten neišbėgė, ne? Aš ramiai va taip pat. Tu iš ten neišbėgi, aš prigulu ir po truputį atsargiai prie tave šliaužiu. Man svarbu, tu neišsigastum. Nežiūrėk į mane, o tu išsigasi. Aš nejudu. O tu nusisuk, šaunuolis. Jo, ar pavyks? Prieinu. Labiau į vidų prieit negaliu. Netelpu. Ok, jisai priejo. Išsigando. Arba ne, nes nebėga. Bet neduoda man jo paglostyti. O pritupti negaliu, šiandien tik tais gulšės galiu va būti. Man reiktų šiaip iš tikrųjų būti pritupusiam, kad aš galėčiau turbūt jį paglostyti. Na, jeigu aš čia va taip kampe pas... O čia tai aš telpu tupintis. O čia tai telpu tupintis, gerai. Tai reikia palaukti, kol jisai nusiramins. Jisai turėtų čia nusiramintis, neturi ką pult. Jis išsigasta manęs ir užsegrina ant kažko tais iš tų daiktų. Vis tiek. Va ir nori pult. Ir puola. Viskas aišku. Reiškia, su taming pitais tikrai ne variantas. Vienintelis išeitis, kurią matau. Natūraliai. Patraukiam nuo gaujos, kur nors padedam, ir tada po truputį, kaip sakant, paskui, kaip kiškį plikom rankom pagauti, ir bandom. Na, turbūt tu jau būsi labai žemo lygio, likusi mums hieną, ne? Irgi, va, 20 lygio tik tais hieną. Ar yra aukštesnio kokio lygio hienų? Gal tu netyčia? Irgi 20 lygio hieną. Jūsų 20 lygio čianais daug. Man atrodo... Kas? Aš esu pažadėjęs, taip. Jeigu dabar nemirs. Nuo to, kad aš jį priliečiau. Arba nuo to, kad jį čianais vis bando šitas daiktas užpult. Aš šitiek laiko skyriau tam, kad suraščiau hienas. Ir šitiek laiko prie pat manęs buvo štai šis padaras. O aš jums, brangėjęs, esu pažadėjęs. Jeigu aš pamatysiu reksą 120 lygio, aš jį jaukinsiu. Ir ar aš turiu viską, ko man reikia, kad jį jaukint? Jeigu jam užteks 45 šitų strėlių, tai tada taip, turiu. Bandom? Bandom, klausiu čia dar. Pasirinkimo nėra, aišku, bandom. Ar išlaikys tas taming pitas? Nežinau. Na, bet reksai.
Tu išrinktasis, kad jau 120 lygio aš tavo padėsiu nuo šito dilo apsivalyti. Tu tik tais ateik čia. Nu, vis dar nesusitvarkai su tuo. Nu va, prašau, sutvarkiau. Aistinė, numesk mane į vandenį. Nu ateik, reksiukai, ateik. Pasižiūrėsim, kaip išeis mums dabar bendrauti. 120 lygio nesi dažnas atvejis sutikti. Esu pažadėjęs, kad jeigu matysiu, teiminsiu. Na tai, ar būsi tu mūsų palaima mano žiūrovams? Kuku, nu nežiūrėk tu į va šitą padarą, aš tai nuskraidinsiu ten tolyn. Vis tiek seka jį. Tu mane sek. Paskui mane. Tas, kol tu jį užmuši, jisai tam pasislėpęs. Jo, puoli, puoli, gerai. Ateik, ateik, ateik. Ateik, ateik, ateik. Nu, ateik, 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 ateik. Taip, teisingai. Kur tu eini? Aš nenoriu tavęs žalot. Nu, padariau truputį žalos, gerai. Nu, žalok tą mūsų aistę, tu tik tais neatsilik ir ateik. Jis vis tiek nenori manęs gauti. Kažkokie tie reksai žiūriu iš rankos truputį, aš jiems nepatinku, ar kas yra. Ir bando čia pagauti dar šitą daiktą. Taip nesėkmingai, sagana, sakyčiau. Aš nužudysiu tą reksą greičiau, negu kad jisai čianais mane prigaus. Jis vis tą paukščiuką gaudo. Jis ir mane pats įbodavo tas paukščiukas. Viskas, jeigu aš dar padarysiu žalos, bus blogai. Aš esu per stiprus. Mano aistė, tiksliau sakant, yra truputį per stipri. Nu, nebijo mano aistė tavęs, kaip matai, tu pats esi labai pažalotas. Čia reiktų mano šautuvo, aš esu įsidėjęs kartu su visais kitais daiktais. Jeigu aš dabar tave ten įsivesiu, tu visų pirma nepasigydysi. Tai visų pirma, ne? Ir aš tave nužudysiu. Ne, žinok, jeigu aš tave į ten įsidėsiu, tai tu man ten išdaužysi viską. Nes aš negalėsiu tave steiminti, nes tau dabar reik pasigydyt. Man atrodo, aš geriau jį čia kol kas paliksiu ir kad neprarašiu tokio aukšto lygio rekso. Tiesiog nukeliausiu ir atsinešiu visgi savo šautuvą ir pasidarysim tranquilizer dartų, su kuriais mes ir greičiau įknokinsim ir mažiau jam žalos padarysim, tai bus mažesnė tikimybė, kad jisai mirs. Plius, kol nuskrisiu, jisai pasigydys, taigi susitiksime dabar brangiai, kai grįšiu. Na štai grįžtame, tai nebūtų buvusi man didelė problema, jeigu aš nebūčiau šiandien dar prieš šį video visus savo daiktus susidėliojęs. Kitaip sakant, aš gi viską buvau patraukęs ir dabar iš naujo turėjau tuos daiktus visus susirasti, kur aš jos buvau padėjęs. Ir tada jau tik tais viską dar nunešti. Ir tada viską pagaminti, dar pataisyti ginklą reikėjo, nes jis buvo beveik visas išlūžęs. Op, sėdėk. Važiuo. Tu tik tais man nemir, gerai? Aš tau daviau laiko pasigydyti. Aš tai pasirūpinau, kaip sakant, kuo aš galiu tave knokinti, kad kuo mažiau žalos padaryčiau, bet kuo geriau knokinčiau. Taigi tu man žiūrėk, tik nedrįsk mirti, nes matau, kad jis leisgyvis. Ir tau nepavyksta žalos padaryti, žiūriu. Čia nieks manęs neužpuls niekur. Na, į kaklą turėtų geriausiai veikti. Nu, bet čia tik spėlionės pagal mane. Aš bijau jį nužudyti, va čia yra problema. Na, ar pavyks mums? Ar mes turėsime pirmąjį reksą? Nu, ar būsi mūsų pirmasis reksas? Dabar tau tik knokintis reikia, klausyk. Dabar visi mes laukiam, kol tu knokinsies. Ir laukiam, ar mirsi, ar ne. Nu, tu tik žiūrėk, nemirk, nes tiek daug supyks ant tavęs žiūrovų.
Ir Rocky supyks ir aš supyksiu. Tu ant manęs čia nerėk. Knokinkis tiesiog. Žinau, kad tau sunku tai padaryti, bet reikia. Pasirinkimo neturi. Ar čia skaitosi, kad tu knokinais, ar jau bėgi? Ačiū už atsakymą. Aš ir taip daug laiko neturėjau. Aš ir taip retai matau tave 120 lygio. Bet ačiū už visą praimytą. Ką dar ten kupriniai turėjai? Ha, čia nais va atsirado Raptor. Ir mums kaip tik reikia Male Raptor. Tai jeigu nepamenu, mums po streamo pritruko tik tais Male Raptoriaus. Female čia matau 12 lygio. Čia mus gaudo kažkuris. Kuris pas jūs vadas? Va čia vadas. Vadas, ar tu berniukas ir esi aukštesnio lygio? Nu, parodyk man save. Nematau. Taip, tu esi Male 64 lygio. Na, teik čia. Aš tave pasiimsiu, Raptoriukai. Mums reikia, kaip tik mes, man atrodo, mergaitę prisijaukinamą, mums va berniuko trūksta Raptoriaus iš postrymo. Nu, ateik. Dabar tave čia nais pabūsi. Pataikiau? Aišku, kad nepataikiau. Altai, griebk tu jį. Kame tu problemos, Altai? Jomajo, tau stamina pasibaigs. Jasna. Gerai, planas B, kad jų nereiktų įmetinėti. Jisai vis tiek mus vejasi. Tai tegu pasiveja iki čia. Ir tada užlinksta čia. Ir įkrenta va taip. Tvarkoj. Mes dabar nušuokam. Ir per langelį pasisveikinam su mūsų draugu. Kuris bando dabar čia pažaloti sieną, bet jam nepavyksta kažkodėl. Ir labai gerai. Nu ką, viskas tiek susižalotas, kad jau... Pum! Nu va, knokinais. Gerai, pasalta yra praimyto labai labai daug. Tai mes tuo praimytu dabar mūsų naują draugą galėsime pasveikinti. Teik, Raptoriuk. Teik, access inventory. Ir va taip va tau. Nio. Tau patinka praimytas, greitai būsi mūsų. O, sveikas atvykęs draugė. Na, tavo vardą sugalvos mūsų mylimi žiūrovai. Na va, turime Raptorių. Taip, įsidedam jį į paukbolą. Ir štai, man atrodo, va kaip tik per... Sakau, va nepamenu, reikės grįšim, pažiūrėsime. Ar mergaitė, ar berniuko mums trūko Raptorius. Na va, dabar turim 95 lygio Raptoriuką. Na, aš tikrai stengiausi, aš labai norėjau. Ir dėje, hebra, patys matėt, kaip viskas čia nais klostėsi. O man laikas ištiksėjo, aš turiu jau baigti filmavimus ir skubėti montuoti, kad laiku išleisti jums video. Ačiū žiūrėjusiems, tie kas nuėjai, neužmirškit pasubscribinti ir kitam epizode aš tikiu, kad mums seksis labiau.